This is a Sound Beats production. Sveiki, čia laida Coast Coast. Šiandieną paanalizuosime Žalgirio sezono pabaigą Eurolygos fronte. Pamatysime, kodėl Kauno komandos puolimas atrodo kitaip negu įprastai, išsiaiškinsime, kas buvo kaltas dėl Justin Denmo naujo rekordo, kodėl Real gynėjai negalėtų sėkmingai žaisti NBA ir kaip Žalgiris sugebėjo sužaisti geriausiai ketvirtąjį kėlinį šiame sezone. Skamba visai intriguojančiai. Tad nieko negaiždami sustabdykime šių nereikalingų žodžių upę ir pradėkime. Geras klausimas. Deja, atsakymas slypi ne Real gynybos taktikoje, nesusikalbėjime ar individų klaidose. Saviai kaitino pats Dentmon. Oponentai nelabai galėjo aktyviau ginti šio žaidėjo varžybų pradžioje, kai dar nebuvo žinoma, kad jis tą vakarą pataikė 7 tritaškius. Žinoma, vėliau jie leido jam išlikti karštam, gindami jį per arti arba palikdami per daug laisvą. Pavyzdžiui, šioje situacijoje Rudy Fernandes lenda per užtvaros apačią, taip leisdamas atakuoti iš toli. O štai greitos kontratakos metu Dentman paliekamas visiškai laisvas. Ar Sauliaus Štombergo atleidimas padės komandai pakilti iš duobės, palikime įsiaiškinti interneto komentatoriams. Ką galima pasakyti šiuo metu yra tai, kad puolime žaidėjai atrodo tikslesni ir labiau pasitikinti į savimi. Štai porą gražių individualių epizodų, kuriuos vargiai ir būtume išvydę prieš porą savaičių. Teigiamą įspūdį paliko ir derinių išpildymas. Keletu atveju Žalgiris viską atliko taip gerai, kad Real turėjo tik minimalius šansus neprasileisti taškų. Real puolimas vis dar priklauso nuo 3 gynėjų – Rudy Fernandes, Sergio Llull ir Sergio Rodriguez. Nors Nikola Mirotić ir pelno po 16 taškų per varžybas, o Janis Barusis pademonstravo solidų žaidimą po krepšiu, aukštūgių efektyvumas priklauso nuo gynėjų užgaidų. Tai kartais yra gerai, o kartais ir blogai. Fernandes tinkamai pademonstravo, kad disciplinos stoka puolime gali reikšti prastus metimus. Įtartinų metimų pasitaikė Rodriguez žaidime, bet apie tai jau vėliau. Sergio Rodriguez yra Madrido komandos antrojo kėlinio generolas. Toje 10 minučių atkarpoje jam yra suteikiama visiška sprendimo laisvė. Ir jis tinkamai jį naudojasi šią teisę, draskydamas kiaurą Žalgirio gynybą ir kurdamas progą savo ir komandos draugams. Žinoma, Dentman, kaip visada, padarė porą klaidų dėl savo tingumo, bet tai jau nieko naujo. Čia jis nepersistengė gindamas Llull, šioje situacijoje atsistoja per arti varžovo ir yra nubaudžiamas. O šiame epizode leidžia varžovui per lengvai prasiveržti link krepšio ir to pasekoje varžovai pataiko tritaškį. Visgi, Žalgiryje žaidžia ir porą asmenų, atliekančių gerą darbą gynyboje.
Tai Vytenis Lipkevičius ir Robertas Jevtokas. Žinoma, jie nėra tobuli. Bet pakankamai dažnai būtent jie ir gelbėdavo komandą gynyboje. Šiose varžybose Žalgiris prarado 19 kamuolių ir prie to labiausiai prisidėjo aktyvi Real gynyba, laiku kyšteldami ranką, dvigubindami gynybą prie žaidėją su kamuoliu, gudriai lisdami iš varžovų užtvarų ir išmušinėdami kamuolius oponentams iš rankų, jie stengiasi pasinaudoti kiekvieną galimybę pavogti kamuolį. Ši komanda ne veltui pirmauja visoje Eurolygoje pagal perimtus kamuolius. Jeigu kam nors įdomu, kodėl Real gynėjai neįsitvirtino arba visai nedebiutavo NBA, atkreipkite dėmesį į jų gynybą. Štai, Draper leidžia varžovui atkovoti kamuolį puolime, Rodriguez iš esmės nedengė gero metiko, netikėtai ir nereikalingai dvigubinama gynyba, dėl kurios pataikomas tritaškis. Žiūrėdami šias ištraukas, nepamirškite, kad Justin Dentman NBA pelnydavo po 3,6 taško. Dabar pabandykite įsivaizduoti žymiai stipresnį, greitesnį ir taiklesnį krepšininką jo vietoje. Šių varžybų ketvirtasis kėlinys buvo pakankamai įdomus. Trileris prasidėjo pagirtina Žalgirio gynyba. Kurie per dviejų puolime Real atkovotų kamuolių atrodė pakankamai solidžiai. Todėl varžovai beveik 4 minutės nesugebėjo pelnyti taškų ir leido Kauno komandai išsiveržti. Kitas dėmesį traukiantis fenomenas buvo labai tartini Sergio Rodriguez tritaškiai, kuriuos drąsiai galima priskirti prie prastų pasirinkimų. Didesnė persvara Žalgiriui susikrauti padėjo įvairūs dalykai. Mirotič griūtis ir Sergio nereikalinga pražanga. Neišnaudota Rejeso proga puolime, bloga Rejes ir Draper komandinė gynyba, Draper nežino, ką turėtų ginti ir palieka Dentmano laisvą, ir galiausiai Sergio Rodriguez praranda kamuolį. Žinoma, dar absurdiškesnės klaidos iš Žalgirio pusės. Ir aukšto sudėtingumo Sergio Lul metimai privertė Kauno komandos sirgalius atsistoti iš savo vietų. Visgi, gražūs Pauliaus Jankūno taškai iš po krepšio galutinai įtvirtino pergalę. Tai buvo gražios Eurolygos sezono uždarymo varžybos iš Žalgirio perspektyvos. Pasiekta emociškai svarbi pergalė, sugrąžintas pasitikėjimas Justin Dentman ir neblogai atrodanti gynyba pranašauja neblogą sezono pabaigą. Žinoma, jeigu komanda sugebės išlaikyti stabilumą. Tuo tarpu Real turbūt šį pralaimėjimą pamiršo jau po poros dienų. Vis dėlto, šios varžybos atskleidė ir akivaizdžias skyles jų šarvuose. Pavyzdžiui, puolime sunkiai kontroliuojami ir gynyboje nežibantys žemaūgiai yra tik keletas potencialių spragų, kurias gali išnaudoti ateities varžovų treneriai.
Ak, tai ir viskas. Paspauskite mygtuką prenumeruoti ir būtinai peržiūrėkite kitų varžybų analizės. Bei nepamirškit pasidalinti šiuo vaizdo įrašu su kitais ir pareikšti savo nuomonę komentaruose. Čia buvo laida Coast to Coast su kitoniškomis krepšinio analizėmis. Iki ir tebūnie krepšinio dievai su jumis.